mano mama turi lūpų dažus, o tėtis laikrodį ir plaukus ant rankų. Mano mama tvarko namus, o tėtis laikraštį lanksto. Jie tokie skirtingi, jie visai nepanašus. Tėtis kuta barzdą, o mamytė dažos. Jie tokie skirtingi, jie kartu 100 metų. Tėtis gaudo žuvį, o mamytė ant ledo. Nu jo. Ir vis tiek 100 metų jau kartu. Vis kartu. Jie tokie skirtingi, jie visai nepanašus.